Panevėžio autobusų parko aikštelėje išrikiuoti keleiviniai autobusai. Jie dabar dažniau stovi nei važiuoja. Panevėžio autobusų parkas skaičiuoja, dėl pandemijos keliaujančių tarpmestiniais autobusai sumažėjo daugiau nei perpus. Miesto autobusai žmonės vyksta į darbus, į mokyklas, kitas įstaigas. O tarpmestiniais maršrutais žmonės paprasčiausiai kitais tikslais keliauja. Todėl, esant paskelbus karantinui pandemijai, labai ženkliai sumažėjo keliaujančių žmonių skaičius. Štai darbuotojo laikinai užklijuoja sustabdytų maršrutų laikus. Per karantiną planuojama maždaug 70% mažinti maršrutų. Nu, va, matot, taigi tuščia. Nėra. Karantinas, kaip karantinas, kad ne karantinas, daugiau laiko dabar. Pasibaigs karantinas, gal vėl važiuos. Šalies vežėjams smogė ne tik dėl karantino sumažėjęs keleivių skaičius, bet ir konkurencijos tarybos sprendimas. Konkurencijos taryba nurodo, kad turi būti nutrauktos sutartys su 42 tarpmestiniais maršrutais vežančiomis įmonėmis. Pasak Panevėžio autobusų parko vadovo, pasirašytos sutartys galioja iki 2023 metų. Čia visos Lietuvos vežėjams yra didžiulė problema, kadangi vežėjai yra prisėmę įsipareigojimai, įsigyja leasingų transporto priemonės ir numatė tą veiklą vykdyti būtent iki termino pabaigos. Ir toks staigus nutraukimas padarytų tikrai didelę žalą Lietuvos ne tik tai vežėjams, tačiau ir visiems keleiviams. Anot konkurencijos tarybos pirmininko, Lietuvos transporto saugos administracija pažeidė konkurencijos įstatymą, todėl įpareigota sutartis nutraukti. Administracija pažeidė konkurencijos įstatymą. Ir tai yra kaip sankcijos dalis nutraukti sutartis ir organizuoti konkurencingas procedūras. Metai iš metų tuos pačius maršrutus aptarnauja tos pačios įmonės ir neorganizuojama jokia konkurencinga procedūra, kad būtų galima patikrinti, ar tikrai jos yra geriausios, galbūt atsirastų geresnių. Įgyvendinus konkurencijos tarybos reikalavimą, anot vežėjų dalis gyventojų, ypač regionuose, gali likti be susisiekimo. Labiau nukentėtų tie žmonės, kurie, sakysim, gyveno nuo šalesnėse vietose ir kurie turėdavo tuos tarpmestinius maršrutus. Nes, sakysime, jeigu ten vienas tarpmestinis maršrutas būdavo nuostolingas, tai vežėjai galbūt ten, sakysim, su kažkokiu vienu kitu pelningesniu maršrutu dengdavo sąnaudas tas minusinės to nepelningo maršruto, kur turėdavo gyventojai su juo susisiekimą. Viskas, sėdėtumėm namie ir mirk, nei vaistų, nei nieką. Nusipirkti pigiau negu namuose. Va, taip, kad būtinai tegal važiuoja iš paskutinių jų. Pavyzdžiui, aš va kiekvieną dieną važiuoju į reabilitaciją dabar. Nu, tai man būtina ir atvažiuoti, ir pavažiuoti kaimą. Būtini autobusai. Tai reikia žmogui, aš pavyzdžiui, nevairuoju, nebūtų autobus, kuo atvažiuoti. Kad į pas daktars, kai į to pačio parduotuvę, iš kažką. Viską mažina, tegul viską atima, tegul uždaro, tegul būdą žmonės nevalgė. Taigi reikia ir maisto apsiprekinti, ir vaistų. Sprendimą nutraukti galiojančias sutartis su vežėjais nelogišku vadina ir Lietuvos savivaldybių asociacijos prezidentas. Esą tarp miestiniais maršrutais važinėjantis autobusai didelė paspirtis provincijai. Kaip situacija keičias, kai į rinką be Lietuvos vežėjų pateks ir Latvijos, ir Lenkijos vežėjai? Ar kažkas norėtų nusigriebti greitinėlę geriausius maršrutus, o visi kiti liks niekam neįdomus ir net neaptarnaujami, tai turėsim chaosą ir iš, kaip dažnai atsitinka, iš didelių gerų norų turim tik tai šnipštą arba suskilusią galvą. Konkurencijos tarybos sprendimą nutraukti galiojančios sutartis vežėjai skundžia. Reporterė Kristina Ragauskienė, Panevėžys.